Treneri, įsivaizduoju, atkrintamasis norėjusi pradėti lengvesnėmis rungtynėmis. Norėtųsi, aišku, visą laiką kažkaip lengviau, bet nežinau. Trenerių štabas panašiai tokių rungtynių ir tikėjosi. Ir tikrai mums nepavyko nuteikti žaidėjų. Aš manau, kad galbūt pakišo koją tai, kad Dzūkija 4 kartus labai lengvai aplošėma reguliaraus sezono metu. Nors vėlgi sakau, prieš kiekvienas rungtynės akcentavau ir jų greitą žaidimą, gerą ritmą, gerą gynybą, nu, tiesiog fantastišką kovą dėl atkovotų kamolių. Ir sakau, tai, ką mes darėm pasiruošimui prieš šias rungtynės, paprasčiausiai nesuveikė, ypač iš psichologinės pusės, kadangi žaidėjai tikrai tikėjosi lengvų pergalių. Taip nebus. Kiek įsivaizduoju antradienį Alytuje, tarp savų sienų jiem bus, kaip sakant, bus dar smagiau žaisti ir tikrai aš galvoju, kad jie mėgaujavosi tą fizinę kovą šiandien prieš mus ir to fizinių kontaktų, kurio mes paprasčiausiai neatlaikėme momentais. Na, Dzūkija nėra taikliausiai tritaškius metant tiek į LKL. Ar nustebino toks varžovo pasirodymus, ypatingai Džeimso Geivino 6 tritaškiai? Nu, negali nenustebinti, aišku, tačiau viskas yra logiška. Jie tikrai buvo užsivedę, atidavė visas jėgas, pradėjo žaisti krepšinį nuo gynybos, taip kaip ir turi būti. Ir paskui jiems pradeda kristi. Čia yra labai logiška, o mums atvirkščiai, mes nesiginam, galvojam tik tai apie polimą. Taip kad didžiausia problema pasibaigus Eurolygos sezonoje, aš vėl pabrėšiu, yra mūsų mentalitetas.